apie Ispaniją, ką galėtum pasakyti apie Madrido Realą? Šiltas oras. Realą, visokių kalbų yra, kaip tau sezonas, kaip tu galėtum įvertyti apskritai tą? Kaip jums čia trumpai? Nežinau, šiaip aš laimingas tikrai esu, labai ten viskas patiko, aišku, galbūt sezono pabaiga netokia, galbūt kokia norės ir laimėti viską. Ir su žaidimu kažkaip tenai gavosi, kad mažiau ten to laiko gale būdavo toks nestabilumas. Bet šiaip sakau, šiaip bendrai paėmus esu patenkintas. Nežinau, ką dar atsakyti apie visą tą dalyką. Iš tos taurės žaidėjai daug ir tikrai nemažai ir įtakos ir pergaliai padarėjai. Kodėl dabar gavosi finale šitam? Kaip, supraskit, sezonas labai ilgas ir tiesiog tos rolės galbūt keičiasi komandai. Treneriai vienus dalykus kitus mato. Ir nežinau, čia reikėtų trenerio klausyti. Aš irgi, kaip pasakyti, aš normaliai jaučiausi ir buvau pasiruošęs padėti, bet tiesiog taip gavosi, kad būdavo vienas varžybos startė, pradėjo sekančias 2 minutės, žaidė vėl startė, vėl 4 minutės, tai sakau, to tokio nestabilumo buvo, bet čia, kaip pasakyti, aš treniravausi, dariau savo darbą ir aišku, galbūt kažkiek gale sezono buvo ta daugiau gynybinė rolė, teko prie to prisitaikyti ir bent jau tiek duoti komandai. Martynas Pocius kitame Madrido Realė nežais. Tai čia kalbos, tai kas spauda parašė, ne? Tai aš tiek pat girdėjau, kiek jūs, aš turiu dar kontraktą dar vieniem metam, klausiu agentos, kalbėjau su treneriu, sakė viskas normaliai, taip kad žiūrėsim. Negazdinkit manęs. Ne, norėtum mėgti. Jo, tikrai norėčiau. Viskas, ačiū. Apie rinktinę, ką prisijungi. Oi, dar per anksti vien dėl to, kad aš pats dar žinokit kosmose, nes, kaip pasakyt, aš tik ką iš lėktuvo išlipau ir tiesiai į salę atvažiavau, tai man dar viskas, kaip pasakyt, maišosi šiek tiek. Bet, duokit dar apsipras, šiaip kol kas viskas tikrai normaliai, ritmas aukštas, vyrai dirba gerai, sakau dar. Ar turėjai gynybų kontrolinės rungtynės pažiūrėti? Jo, žiūrėjau prieš Makedonus pirmus porą kelnukų, nes mums patiems buvo varžybos iškart po to. Ir prieš graikus žiūrėjau visas varžybas. Ko trūksta vyram? Dar anksti. Neskubėkit, kaip pasakyti, dar derinamgi viską. Puolimas, gynyba, viskas derinama yra ir to susižaidimo dar trūksta, bet turim kiek dar 10 dienelių ir kiek, manau, viskas bus normaliai. Žiūrėsim. Kaip sveikata? Slaguoju biškį. Gerai, viskas normaliai, kaip sakiau, sezonas labai ilgas, tų mažų tokių žaidybinių traumų būna, bet bendrai paėmus, atlakščiau visą treniruotį, šiaip kol kas normaliai, nesiskundžiu. O tas mažas žaidimo laikas pastaruoju metu, jis gali nuvarginti psichologiškai, ar kaip tik jėgų sutaupi rinktiniai? Ne taip, kaip pasakyti, aš taip norėjau žaisti tenai, bet dabar atvažiavau ir dabar esu pasiruošęs padėti rinktinėje kiek įmanoma ir aš kaip ir noriu žaisti ir pasilgęs to krepšinio ir tikiuosi, kad daug dėl viskas įnauda bus. Kurių draugų pasilgo? Tai tu nepažįsti daug kitų draugų? Ne, bendrai, pasilgau tos atmosferos visos komandinės. Patys filmą matėt, ko gero, ta prasme, grįžti čia atsigauni morališkai. Tai aš ką tik iš lėktuvo išlipau, tai teks, nežinau, kai grįšim iš daug dievų iš Londono. Šiam laikotarpiu tradicinis klausimas, ar kažkiek gali stebėti Europos čempionatą futbolą? Stebėjau Ispanijoje, kol buvau stebėjau, pavykdavo. Šiandien nemačiau, kas žaidė, bet šiaip po truputį pasižiūriu. Vakar buvo komandinė vakarienė paskutinė va ten dar Madride, tai ispanų rungtynės žiūrėjom, visi labai sirgo tenai, džiaugiasi. O dabar ką, nežinau, aš Amerikų kaip ten bus, pavyks pažiūrėti, nepavyks, ten gal net tiek daug rodo, bet čia jau futbolas, gal prie krepšinio gir. Apie futbolą nebepradėjom kalbėti. Turi kažkius savo favoritus? Ne, žiūriu gražų futbolą. Ispanus palaikau, nes tenka dabar priklauso. Nori, nenori, jo. Bet šiaip už gražų futbolą, žiūriu tiek. O filmą mes už Lietuvą teko pamatyti? Teko. Super. O kaip jums? Tai viskas. Aš manau, tikrai labai gražiai viskas parodyti. Dabar ačiū.